pirmą kartą atvykau į blaivios kartos klubo organizaciją. Labai patiko, pažaidėm smagiai tinklinį, pasikaitinom pirtyje. Buvo smagu, susipažinom su naujais žmonėmis. Labai malonu, kad susirenka tiek daug žmonių. Šiltas oras, puiki kompanija. Viskas, ko reikia, geram poilsiai. Diena visiems. Štai ir prabėgo mūsų rungtynės. Visi šiandien buvo apdovanoti. Kaip dideli, taip ir maži. Turėjom gražų, gerą vakarą ir iki kito susitikimo.